Sveiki, šiandien turim 2016 metų rugsėjo 17 dieną. Atvažiavom pasižiūrėti, kaip važiuos Paulius rally su vaikais. Pamojuokit. Po to važiuosim į Kernavę ir visą dieną turėsim smagų laiką. Kartu su Braške, kuriai vakar iššovė 10 dantų. Todėl jinai visa dar ištinus, bet nieko, išgyvens. O dabar eisim pasižiūrėti, ką veikia Paulius. Jeigu taip vis dar reikia. O kokie planai šiandien dienos? Vaikus pavėžėti. Tai va, šeimyna jau yra sukomplektuota ir važiuosim mes šiandien į Kernavę. Į Kernavę, o paskui kur mes važiuosim dar su vienais šuniukais. O dar važiuosim pas Rasą žiūrėti arkliukų.
Pilkapis tai čia tam visai kitoj vietoj. Žiūrėk, Pauliau. Ta. Kokie iš ten ateimas, tai va. Jo. Ai, na, na. Ne. Nedėjo. O Jėzau. Žiūrėk, rimtai nusirys. Jėzau. Siaubas. Į kokį kalną. Ai, matėsi, praskite tokie mažiukė. Turėjau matėsi, aš bet kokia žinoma,